Labas vakaras, ponas Augustinai Mileška. Gerbėmieji Klaipėdos krašto ir Žemaitijos krašto vairuotojai. Mes jums buvom pristatę savo video reportažuose, kad kitąmet Žemaitijai sukanka 1000 metų ir bus vedami ypatingi minėjimai. Ir sakėme, kad mes pradėjome Žemaitijos prisikėlimas antros dalies knygos formavimą video reportažais, imant įdomius video reportažus iš įdomiausių Žemaitijos asmenybių, talentingiausių asmenybių ir geografinių vietų. Todėl šiandien, šį vakarą, jums noriu pristatyti poną Augustiną Milešką, kuris nemėgsta filmuotis, nemėgsta girtis, nemėgsta fotografuotis. Aš jau jį persekiojau pusę metų, slepiasi, bėga kaip velnias nuo ryžiaus. Todėl nutariau, nelaukdamas jo interviu, pagal esamą vieną nuotrauką archyve, pateikti daugiau apie šią asmenybę. Augustinas Mileška dirbo Klaipėdoje, Šilutės plente šalia serviso automobilių parduotuvės vedėjų. 40 metų išdirbo vedėjus, vaizduojate? Aš kai dirbau kriminaliniai paieškai Klaipėdoje, atėjau jį tikrinti jo parduotuvę, kadangi dirbo pagal mašinų nuvarymus ir vagystes. Tuo momentu jie buvo mini parduotuvėlė, buvo Klaipėdoje prie CBK. Po to persikėlė į Šilutės plentą, kuri dabar tebėra. Tačiau dabar yra pilna firmų firmelių. Čia Augustinas išdirbo iš viso 40 metų. Berods turėjo 7-9 pardavėjas. Visos buvo žavės. Ką noriu pasakyti? Tais laikais nebuvo detalių nei Maskvičiui, nei Žiguliui, nei Zazų. Taip, buvo tokios mašinos Zazai. Gazikams, taip toliau, motociklams. Šis žmogus pas poną Augustiną Milešką stovėdavo eilė, kaip pas generalinį sekretorių. Taip, aš turėjau pagonus, kai man paieškai dirbau ir to pas jį laukdavo ne 1 valandą eilėje, įsivaizduojate. Vykdavo įmonių vadovai, verslininkai, Klaipėdos krašto, Žemaitijos, iš Vilniaus. Mačiau, buvo Maskvos ir Latvijos buvo. O dabar žmogus tyliai išėjo į pensiją ir mes jį užmiršome. Tai yra nesąžiningai, ponai vairuotojai. Aš specialiai dabar uždėsiu muziką, padėsiu nuotrauką, kad jūs jį pažintumėte. Norėsite, galėsite pasveikinti jį per YouTube. Šis žmogus yra ypatingas žmogus. Ramus, kuklus, talentingas, labai energingas. Niekur nesivėlė, ne kaip mes čia Žemaitijos parlamentas eina visur viešais, labai tyliai. Todėl norėčiau, gerbiamas Augustinai, jūs esate labai puikus žmogus. Noriu jūs pasveikinti visų Klaipėdos krašto, Žemaitijos krašto vairuotojų vardu. Ir palinkėti jums be šių metų 150 metų gyventi, nuotaikos, stiprybės. Jūsų vairuotojai laikai daug gyvena Amerikoje, Airijoje, Norvegijoje, Anglijoje. Manau, bus proga jums taip pat pamatyti jūs ir jums perduoti linkėjimus. Taigi, gerbiamas Augustinai, sėkmės asmeniniame gyvenime, mes jūsų neužmiršome. Su pagarba visos Žemaitijos vardu.